Na tai ką, sveiki visi, su jumis sveikinasi Vytautas ir šiandien aš darau Attack of the B-Team. Ir pasakysiu, kodėl aš jį darau. Darau todėl, kad pasigėdau savo kanale Survival kažkokio. Tai todėl aš jį darau. Ir jo, pažiūrėjau, kad jis yra gan populiarus, jau šiek tiek atsilieku, aišku, bet jis yra gan populiarus ir šį kartą mes įžaisim. Taigi, planuoju padaryti tikrai daug serijų šito B-Team, nes jis man gan patiko, kaip pažiūrėjau vakar. Visai nieko, gali netgi pasiversti į chickeną arba zombį arba dar kokią nesąmonę ir gali žaisti. Tai jo, pradėsime, tikrai bus serijų daug, galiu iš karto tą pasakyti, taip kaip rugsėjo pirma ir mes pradedam kažką naujo. Awesome. Gerai, tai pirmas dalykas, ką mums reikėtų padaryti, tai nusikalti medžio. Kas čia du medis keistas? Deadwood. Ką mums tas Deadwood? Gerai, tai jūs man padėsite gerai šitą epizodą, nes aš daug ko nežinau, čia mačiau labai daug receptų yra. Ir jūs man turėsit padėti gerai. Tai jo, receptai, susakė, šūdais, pagalba ir taip toliau. Tai aš noriu nusikirsti, kas čia? Bambu. Kodėl aš negaliu nusikirsti? What the f... Kodėl aš nieko negaliu kirsti? Keista. The hell? Šitą medį galiu kirsti? Galiu, ne, taip. Ir šitą medį negaliu kirsti, kodėl? Ai va, čia buvo kažkoks game mode'as. Ok, nesvarbu, nesustatėm. Viskas ok, no panic. Žiūrėkit, koks gražus mediukas, nu. Gerai, nusikalkime šiek tiek jo. O, nice, kas čia, purple stuff. Gerai, mes daug jo nekalsime, tiesiog pasidarykime pradinius dalykus. Va, ai, ne. Skill. Gerai, pasidarykime crafting the table. Raudonas table'as netgi gaunas iš tokios medienos. Awesome, žiūrėkit, koks ten biomas. Pirmą kartą matau. Nice. Viską galėsim apžiūrėti. Ten karvė. Karvė, einam į apačią, mums reikės maisto. Šiaip ar taip. Palaukit, tą deadwood galiu kirst? Jei, galiu. Ir pažiūrėkime, kaip čia atrodo. Deadwood. Ok, awesome. Vieną dalyką noriu pasidaryti, tai magnetą įsijungsiu, gerai. Tikiuosi, nesupyksite, bet aš įsijungsiu magnetą. Kas čia davelinas? Gravelis kažkoks. Aha. Tai einame čia įsikursime prie karvių, kad būtų mum maisto. Žiūrėkite, netgi... Kas čia virš galvosiai? Kiau. Au, rodo life'as netgi. White cherry sapling. Kodėl čia krenta saplingai? What the hell? Ir pasidarykime čia table'ą. Wow, gražiai atrodo. Ir pasidarykime... norėčiau pasidaryti kirvį. Kad galėtume čia varyti. Gerai, tai... Bet palaukit, užmušim karvę. Aš karvę! Pakel kuo į apmištą crafting table'ą. Kodėl tu su kepurė? What? Kepurė? Tu to kepurė? Aš būsiu karvo žudys, atik čia. Ne, sama, padla. Kas čia to? Karų, gerai. Ką mes čia gavom? Žiūrėkit, aš karbė. Poker face'as. Mano galva gliučinas. Krip. What? Kiaulė? Su creeperio galva? What? Kas? What the fuck is this? Ok. Čia... Žiūrėkit, kiaulė dar... Sakuo čia... What? Kas čia per velnas? Kas čia per velnas? What the f... Žiūrėkit, pasiverčiau. Aš kiaulė, o kur mano dingo tas ant nosies, kur buvo? Oh, man. Kodėl čia taip kistai? Fuck, aš kiaulė. Gerai, huiii. Creeperis, gerai, what the f... Gerai. Pamėginkim pasidaryti taipogį pikeksą. Gerai, šitas modas awesome. Gerai, pasidarykime pikeksą, reikia... Mum šitos gedienos cobblestone'ą. Lendam. Gerai, nusikalkim šiek tiek cobblestone'o, kad turėtume. Ar kas čia davė... Kas čia gauna? Ai, cobblestone'ą, gerai. Kistai atrodo, kai nukerti. Aha. Kas čia... Net negaliu kalti. Gerai, čia yra ten ore. O, ten ore. Reikia mums, žinot ko susirasti? Mums reikia susirasti viščiuko. Nes viščiukas gali skraidyti. Tai mums reikia jo.
Viščiukai, kur tu pradingai, išėjai, nieko manęs. Dabar, kai kistai atrodo, kad taip ant žemės viskas. Tiesiog, labai žemai mes. Atrodo, kaip pasilenkę kokią būtume pastoviai. Opa. Gerai, tai pasidarykime apie keksą. Ne, pirmą pasidarykime šitą gaidę. Medienos reikia. Pasidarykim va taip va, stiku. Ir pasidarykim greitai pikeksą. Ai. Gerai, deadwood. Žinau, negalim iš deadwoodo imti malkų. Gerai, nesvarbu. A yra čia aplinkai čikenas. Man reikėtų čikeno. Matau karves su kažkokie šūdais ant galvų. Gerai, tai... Pasimkim šitą crafting table'ą. Kartu su mumis. Va taip va. Ir gyvensim urvuose. Taip, mes gyvensim urvuose, nes mes esam tokie, kurie gyvena urvuose. Čia kur nors susikasim. Ir mes susikasosim. Čia laikinus namus pasidarysim kol kas. Kol kas. Kas čia dose aplinkas? Tomato seed. Okei, tomato seed. Pamėginkime, žinot, ko rasti. Mums reikėtų rasti irono, bet... Aš galvoju tokį padaryti dalyką, visus resursus ieškoti per streamą. Tai jeigu norite matyti mano streamą, tai yra Twitch'e, Minecraft Gaming Prods tiesiog per slash'ą, ir nueisite tenais. Taipogi, jeigu norės... Oh, kaivai! Taipogi, mums reikia... Oh, anglis. Čiupk anglį. Jeigu norėsite pamatyti, kur reikia siųsti šitą atako B-team, bus linkė, description'e, ir galėsite atsiųsti, patys pamėginti pažaisti. Ir taip, čia reikia legalų. Jeigu esate nelegalas, tai aš nežinau, ar įmanoma žaisti. Bet reikia legalų. Gerai, čia labai tamsu, todėl mes kalame kuo greičiau šitą anglį. Ir pasidarysime, kad apsišviesim. Gerai? Pažiūrėkite per minimapą, kaip atrodo gražiai biomas. Holy shit. Gražu, ne? Gerai, tai... Kylam atgal. Reikia cobblestone'o. Turime šiek tiek anglies. Kas čia vyksta? Apce. Keistai labai atrodo, kai blema blokai kažkaip aukštai padėti. Nu gerai, nesvarbu tada. Anglis yra, stikai, dedam. Kitas dalykas, kam reikėtų pasidaryti, tai reikėtų apsigynimui pasidaryti... Nebeturiu medienos. O, sena subinė. Gerai, tada mėginkim pakelti šiek tiek į viršų, gerai. Čia reikia padėti torčą. Gerai, čia tą galim nukalti. O, jau galim nukalti, nes turim geresnį. Pakaksą. Gerai, nukalsim viską. Apce. Šiupelė čia reikėjo. Na, nesvarbu. Jo, tararai. Naudojame gerą kirvuką, gerą kauptuką, kaip čia. Gerai, tai mums reikia eiti medienus. Dar šiek tiek medienus pasikartam nuo to medžio. Ir... Reikia mums atsiversti. Šiko. Reikia mums atsiversti, einam į paprastą. Nes čia blemba... Nepatogu tiesiog. Gerai, o dabar kitas reikalas. Mums reikia susirasti viščiuką, tada pasiversim jį. Nes jis gali skraidyti, o tai mums labai... O, ko iš iššaudo? Katras? Ai, va, kur tu? Šikniniau. Oh my god, the soundai. Viesk. O, aš pasiverčiau skeletoną. Yay, skeletonas... O, aš daugau. Fuck. Rimtai, aš naktį degu, nes esu skeletonas. Awesome, šitas modas žiauriai man patinka. Galiu tik tiek pasakyti. Gerai, nusikalkim visą šitą medieną. Nu ne, visą kažkiek paliksim, mes nemėgstam tokių medžių ir tikrai ne... nekalsiu aš ten visos medienos. Shit. Gerai, tai mes esame čia kaip ir džiunglės, palimas kažkokios. Coconut! Turiu paimti šitą coconut. Tan. Jei, gaum. Coconut! Jei! Turim coconut. Awesome. Gerai, tai grįžtam į savo tą irštvą. Ir žiūrėkit čia kiek visko yra. Čia ir vynas, ar kas dovelnas. Tai mes būtinai tai ištirsim čia viską. O, žiboja. Lyskat gal į urvą. Reikia man pasidaryti čia, žinot ką. Kad būtų kažkoks nuėjimas. Nes galima čia dabar pastoviai kilt. Ja, pačiai į viržį, tai be... Sad story gausius. Gerai, tai. Dar vienas dalykas susijęs su rugsėjo pirmąją, tai... Aš įstojau, kaip žinote, į įmonių ir įstaigų administravimą.
atstrebėmėmėme. Tai aš nustebau, nuėjęs į kabinetą, atspėkit, kas nuvyko. Mano grupėje yra 12 merginų ir tik tai mes dviese vaikinai esam, tai mes tada, va taip pa, varysim dieną naktį. Tai jo, žiauriai nustebau, kad yra merginų, savo 12, mes tik 2. Tai mumis tenais užtaranos ir bus mum nyk kažko. Gerai, tai pasidarykime ginklą, kad galėtume nuo šitų babų. Na va, 3, gerai. Kardukas, pasidarykime paprastą kol kas, kad galėtume apsiginti. Ir einame tyrinėti šito rivino, gerai? Tenais labai daug kas urzgė. Nebeurskit! Fu kaka. O, čia kažkokio ores. Čia redstone'as? Kas čia? Ar čia gali būti redstone'as? Redstone'as, awesome. Bet negalim kirst, reikia ironinio. Dai, duokit irono, kas čia? Diamond, dori! What? Duokit diamond. Holy shit, diamond, dori. Gerai, einam čia. Kas čia, dašūdai? Stalaktite. Kas čia? Nežinau. Galim resipį pažiūrėti. Ne, tą paspaudžiu. Šitą reikia. Na, šiaip čia randam kažkoks kabantis šūdas, galėsim pasidėti savo namuose. Davai, pasiėmam. Gal bus gerai. Lapai kažkokie krenta. Čia daug gorių, labai daug gorių. What the fuck? Creeperė su kažkokio ranka. Ok. Šitas modas yra fucked up. Kažkokie. Dai, anglės pasiėmam šiek tiek. Aš darysiu, nu, ta prasme, resursų kasinėjimą tik tai per streamą. Čia tik tai pirmi epizodai. Tai tiesiog taip aprodysiu, kas gero, kas negero. Ir ar man patinka. Tai va, šiek tiek pasikasinėsim, kad galėtume tiesiog apsišviesti. Ir jo, šiaip anglės mes nepaliekam. Geras resursas ir panaudosim daug kur. Lead ore, negalim kirsti netgi. Na gerai. Tai man reikės daug sužinoti receptų. Tai visų pirma, reikės jo sužinoti visus. Jeigu ką, pasiūlykite, pavyzdžiui, kokį galima, ta prasme, kokiu receptu galėčiau pasidaryti kitam epizodui, ką galėčiau pasidaryti, ką galėčiau, ta prasme, kokių šūdų pasidaryti. Gal kokį ginklą gerą. Bet reikia restorio, aš kaip suprantu, ginklam. Tai jo, ką nors pasiūlykit, aš nežinau, kam ta kopija ore kalu, bet tegu būna. Stapuduoju pravers, čia visos ore pravers. Čia net negaliu kirsti, reiškia galingos. Deimantas, what the fuck, čia tai nustabau. Deimantas, vidury, kokiam čia aukšti? 53 aukšti, deimantas, what? Štai ir ironas, radome ironą, pagaliau. Kiek daugiau. Nieko ten nėra. Ten kažkoks biomas, gerai. Biomas, revynas. Skilė, kažkokia tai. Gražiai skilutė. Gerai, mėginsime pasikapuoti šitą ironą labai greitai, kad jums nelabai, kad nenusibosiu žiūrėti, suprantat, taip. Greitai mes pasidarom viską. Ir pasidarykime pikeksą ir nusikalkime pirmą deimantą. Per pirmą epizodą, deimantas. Oh my god. Nice. Labai gerai. Ir jo, einame. Turim, kablstauną turime, gerai, viskas čiki. Nusikalkime čia, kad galėtume užlipti. Kur mūsų... O kur mūsų namai, namučiai? Kažkur čia. Štai čia. Kiek čia soundų? Ar nejaugi čia yra... Palaukit, man atrodo, kad čia yra spawner, ar nėra spawneris. Kažkiek keisti garsai. Plamba. Gerai, reikės vėliau investigate. O dabar čia grįžtam. Oik, saučiai, kokie garsai, man nepatinka. Tuk, saučiai, kažkur zombis tikrai yra. Ir jau moja, kai nežinau kas. Kai mėnesį manęs nematęs. Nu, pasveikinsim vėliau, palauk. Dabar aš mėginu užlipti atgal. Čia blemba, kai nepatogiai mes pasidarėm. Nu, nesvarbu. Tada, taip. Čia nusikalkim. Kur mano tasai... Va. Tuoj nusikalsim. Opce. Čia to šūdo nereikia. Lysim į dungeonus. Reikia pasimti mum crafting table'ą. Ir lendam. Nes čia kažkaip nepatogiai, va, pavyzdžiui. Čia radome deimantą. Kur tas deimantas? Tenais, kur radom deimantą, tenais ir pasistatysim savo namuką. Nes tenais kaip ir gera vieta, tokia lucky vieta. Na va, štai. Čia va pasidarėm, kaip tik va galim pasidėti mūsų crafting table. Na štai, crafting table'as. Ir pasidarykime biškį furnesu.
Galim netgi du pasidaryti, nes vis tiek mums prireiks. Čia nusikalkim, kad gražiau būtų. Nesijaudinkit, čia laikinai padėsiu, čia žinau, kad ką atrodo. Bet čia tik laikinai. Tada kepam irono. Pasimkim pusės teką čia, čia, kad greičiau iškeptų. Viskas bus okei. Okay. Na va, tegu kepam mums ironas, čia redstone'as. Ir aš noriu šitą deimantą paimti. Noriu. Čia jaučiu dar net ne vienas bus, čia bus netgi keletą, galim pažiūrėti. Holy shit, mother load. Turi... Aleliuja. Aleliuja. Tai pasakykite komentaruose, ar tie deimantai čia taip... Čia gal jie šūdai, tie deimantai? Ar ne šūdai, kad jie tokioje vietoje atsispaunina? Ar aš čia tiesiog lucky? Tiesiog man parašykit ir žinosim, ar čia verta tos deimantus kas. Bet jo, verta, čia kažkai per klausimą. Gerai, pasidarykime apie keksą, judam, deimantų. Opcija, deimantas. Deimantas. Kiek čia, holy shit. Čia jų... Oh, aleliuja. Aleliuja. Oh my god. Tiek daug. Tiek daug vienoje vietoje. 14 radau vienoje vietoje. Jų ką? Jų kauti? Tu jo kauti tau... Oh my god, kas čia ti nori? Gerai, ti norės pasiemam. Pažiūrėsime, gal kokiam receptam reikia. Viską mes imsime, ką tik tai randame. Nu, nebent parašysite, kad to neimti, nes gal šūdas būti ar da kažko. Aš nežinau, ti nori yra kaip ir ironas gal, ne? Kažką išlydyt galėsime, gal kam nors panaudosim. Kokiam upgrade'am, da, kam nors, nežinau. Tiesiog, apsišvieskim, čia labai tamsu. Ir turime ironinį pikeksą. Nu ką, pirmas epizodas visai nieko, sakyčiau. Visai nieko, radome deimantų, netgi 14, žiūrėkit. Pasidarysime deimantų, toj pasidarysime šarvus. Žiūrėkite, mums net nebereikės subagauti. Nebereikės eiti prie bažnyčios melstis. Valio! Kur mes čia? Gerai, čia uždengiam. Užsidegam šviesą. Pasidarykime iš karto deimantinių pikeksų. Ir deimantinių kardą, kad galėtume apsiginti. Žiūrėkit, gal net pasidarykime du pikeksus, gerai. Nes... Arba ne. Nebūkime apžoros, tiesiog padarėme po vieną viską. Paskui gailėsimės. Tai gerai, reikia pasidaryti taipogi kirvi. Ką dar galime? Galim. Žinot ką, galim. Svordą. Svordas. Toliau. Hau, nereikia, manau. Pikeksas diamond, gerai. Tai dabar, kas lieka? Lieka čestas. Čestas, pasidarykime double, nes... Ar bus raudonas čestas? Ne, nebus. Gerai, tai... Čia va viena vieta, kur nusivyliau. Bet ne, viskas awesome, viskas awesome. Va, žiūrėkit, galime nukalti netgi tuos lydorę. Kam jie čia reikalingi? Ah, nepasidarėm vieno dalyko, šiupelio. Va, šiupelis tai mane žiauriai, tai patinka, ta prasme žiauriai, man patinka dėl gravelio. Nes gravelis yra toks užknisantis dalykas, kad jūs patikėkit manim. Aš jo taip nekenčiu, kad jūs gali eit prasmėgt kur nori. Kažkokia sorė, šia blemba. Žiūrėkit, gravelio gal panaudosim kur nors. Ar gravelis yra reikalingas? Taipogi parašykite komentaruose šitame mode, jeigu žinote, jeigu nežinote, tai nieko tokio. Čia kažkur yra tikrai spavneris, mes ieškosime jo. Nežinau, per kelintą epizodą rasim, bet mes jį tikrai rasim. Žiūrėkit, aš jau turiu pilną inventorių. Oh my god. Kas čia silver ore, lead ore. Dar daugiau lead ore. Aš nežinau, kam čia reikalinga. Nu, silver ore, tai čia kažkiem papušalam gal, da kažkam, nežinau. Bent jau išrodės keipo, tai silver, tai ten būdavo silver tiesiog papuošalai. Gerai, tai dar šiek tiek aliuminis. Nežinau, čia reikalingas, nereikalingas, aliuminis. Mėginkim nusikas, žiūrėkit, mes čia jau užsikas. O, netgi goldas. Gerai, šitą epizodą mes skirsime kaip ir kasinėjimui, nes blemba radome labai daug, galime dar daugiau rasti. Gerai, žiūrėkit. Goldas yra tikrai reikalingas, pavyzdžiui, reilom. Čia tai tikrai žinau, nes pavyzdžiui, nukeliauti iš vienos pusės į kitą, jeigu didelis atstumas, tai žiūri užknisa. Tai mes tada... A, jau niekas nebetelpa į inventorių. Tai metam šitą dead šūdą. Tada metame šitos seplingus, nafikia reikalingi. 17! Gerai, irono, kaip suprantu, mum ir nebereikia. Galim lyst lauk šią, tiesą sakant. Ar čia goldas matau. Ir labai daug neskirkim laiko kasinėjimui vien tik tai. Mėginkim išlyst iš čia dabar kaip nors. Nu, blema, silver ore pasimaišė, tai kaip nepaimsi. Čia lead ore kažkokia. Ji labai sunkiai išsikala. Tai aš nežinau, čia labai gera ar nelabai gera, bet jis sunkiai išsikala. Anglis, nu, anglį pasimkim. Mum prireiks jo tikrai. Nes jeigu visą teritoriją apsišvies, tai mum tikrai čia bus labai prastai.
Anglis. Labai reikalinga, kaip minėjau. Ah. Tiek resursų negaliu tiesiog palikti. Nervina mane. O, gerai. Viskas awesome. Taipogi, jeigu jums patinka šitie epizodai, nepamirškite paspausti laiką, nepamirškite pakomentuoti, kas gerai, kas blogai. Nu. Tai būčiau labai dėkingas jums. Tiesiog pasakykit savo nuoširdžią nuomonę apie šitas serijas. Gerai, einam. Čia matau, kažkas yra. Nusikaskim. O, labas vakaras, čia kažkokia duobė. Kas čia duvelnas? Kas čia, palaukit. Mum reikia išmesti... Marble, o, šitie geri blokai, man patinka. Šitie žiūri gražiai statyboms yra. Bet mes čia grįšim vėliau, šiek tiek gerai. Tai, ką? Zombi, kaka, fu. Galim šiek tiek racūno pasimti, nes racūnas bus reikalingas vėliau. Tai marble galim kol kas išmesti. Steką pasimkime gerai. Redstone'o ir galėsime grįžti. Kiek mes jau turim? Gerai, dar šiek tiek. Žiūrėkit, mes jau levelį to 10 pasikelsim. Jei, 10 levelis. Awesome. Gerai, dar vienas blokas. Ir štai, gerai, keliaujame. Steką turim. Šiam 3, nu nesvarbu. Vienas čia nesvarbu. Gerai, grįžtame. Štai mūsų večikė. Kur aš čia dabar pasiklydau? Fuck that! Kur cobblestone'as? Mes turim jo, turim gravelio. Gravelis netinka. Gerai, gravelio gal neišmeskim, nes jis gali būti reikal... Nu, ta meito sida, fucking čiurkė, nereikėjo mum. Kol kas... Bronzas šūdas tas. Bronzas. Ar neskaip maistį dar. Gerai, tai čia yra mūsų vieta. Ar mes galime pasidėti waypointą, pavyzdžiui? Waypointas, group pause, what? Jeigu ką žinote, parašykite, kaip daryti waypointą. Tai va, būčiau čia taipogi labai dėkingas. Ir jo, gal šiek tiek apsikaskim aplinkui. Nes blemba čia... Va, girdžiu zombi, tikrai jis kažkur čia netoli. Ir slaimą girdžiu. Slaimas tai... O, zombis, labas vakar. Iš šiupelio aš tai užmušau. Tu jauti, tavi su šiupeliu padariau. Iš šiupelio... net nežinau kaip ištart. Šiupelizeris. O, žiūrėkit, betas. Labas vakaras, betai. Užmuškim! Gausim betą. Galėsim skraidyti. Galim skraidyti, awesome. Kaip mes atrodom? Žiūrėjau, viskas, būsim betai. Nereikia to viščiuko. Žiūrėjau, aikso. Geras dalykas. Betai. O tu manęs nekirti? Kirti! Subinė! Aik čia. Nenoriu aš to zombi būti. Dviesk. Nenoriu fucking zombi būti. Sujėdom, nes tuoj mirsim. Palaukit, čia jau panikos priepolis. Rotten flash. Pasikeiskime. Žiūrėkit, dar vieną auką. Auką, tai čia. Oik tu sau. Ramit. Pusę širdėlės. Wow. Tiesiog wow. Gerai, turime mes maistą kokio nors. Turime, bet reikia įsikėpti. Iš kur jie čia lenda tie gadžiai? Išsikapame šitą maistą. Čia turime maisto šiek tiek. Rotten flashas. Gerai, čestai, turim čestus, reikia susidėti viską. Turime labai labai daug itemų. Ir mėginam čia nugriauti šitą. Apsitorčinam gražiai. Čia pasidarysim tokią kaip platformą, gerai? Tuoj pasidarysim viską. Kaip minėjau, visi statymo darbai bus mano streame. Tai šiandien manau, kad bus streamas. Tai... Jo, galės statyti, apžvelgti, kaip viskas vyksta. Ir, ta prasme, jeigu nepamatysite per video, greitai tai viskas atsiras, tai žinosit, kad streamo metu viskas įvyko. Šupelis. Gerai, taigi dedam čestą čia. Susidedame malkas, ores visas šitas. Paskui jas įsikėpsim. Knygas galim taipogi susidėti, kol kas mums nereikia. Ir, žinot, aš nenoriu būti zombiu. Būnam, žinot ko... Būnam betas. Va, štai būname betas. Ui, bet problema betė tame, kad labai žemai mes skraidome. Nu, bet nieko tokio. Viskas ok. Knyga. Palaukit, man reikia paskaityti knygą. Kuri čia yra su receptais? Va, štai šita yra su receptais. Gerai, tai kur yra tas stalas? Ar ne šitoje knygoje? Palaukit, man atrodo, kitoje knygoje. Aš ją įdėjau. Va, štai įdėjau. Gerai, tai yra kitoje knygoje, štai čia. Štai, mums reikia pasidaryti stalą, tai pasidaryti šitą mums reikia 2 stikų vienos medienos, kur mūsų mediena ir mūsų stikai, štai mūsų stikai ir mūsų mediena, crafting table'as. Žinot ką padarykim su crafting table'u? Padarykim štai ką.
pasimkim taip, duokit man crafting table'ą ir crafting table'ą įdėsime į žemę, kad nesumaišytų ir būtų viskas ok. Papildomas vietos neužims, Daleiskim čia įsidedam, va, štai, prašau, galėsime naudotis, labai paprasta, da, kai mes tokie žemė esam, tai mum kaip tik, ir pasidarykime šitą gaidosą. Štai, turime blank pattern, tada pasiemam tą materials, ir stalas, stalas paprastai pasidaro taip, gerai, pasidarykime šitą stalą, ir šitas stalas bus reikalingas, man atrodo, craftinimui, tai stalą dėkime čia, tai, stencil table, gerai, tai, čia viskas ok, viskas ok, žiūrime, ką dar galime daryti, ant stalo, gerai. Kas čia da, pattern chest, mums to nereikia gaidžio. Gerai, tai crafting table'as ir šitas gaidys. Pasidarom, žiūrėkit, tada reikia mums daugiau stikų. Zombi čia aplinkui draskos. Gerai, mums reikia šito. Ir mums reikia crafting table'o. Crafting table'ą turime štai čia. Bet mes galim skraidyti, jei. Mums vis tiek reikia crafting table'o dabar. Arba taip galim. Crafting station. Palaukit, what the fuck? O ką aš šiuo tik įdėjau? Crafting station. Ok. Štai crafting stationas. O, žiauri, esam. Gerai, tai tada uždedam šitą cobblestone'ą. Čia šiek tiek dar apsišviesti reikėtų mum. Kas čia? Wool of bat. Nu, šitą kol kas nereikia, pasidėkim viską, gerai. Turime netgi 5 dar deimantus, šiek tiek anglies. Nu, tas mums apšiai nereikalingas. Reikėtų jis apšiai išmesti tada. Aš nežinau, čia padarykim kol kas šiukšlinę. Čia metam, šitą taipogi metam. Nesk, sakau. Nu, kodėl? Magnetas sušiktas. Gerai, čia metam, čia metam. Nebepareikit jūs namo, viskas. Ką jūs jokaujat? No, gerai. Tai va, turim crafting stationą, turime stencil table. Turime dimantinius, veik visus įrankius. Jo, visus įrankius turime. Tik tai ho trūksta, bet jų mum nereikia, neturime fermas kol kas. Tai ką reikės daryti, susidaryti visus tuos ore, susilydyti. Toliau blank pattern, čia mum jo nereikia. Reikės šituos visus pasidaryti, tenais galvutės, šudutės, rankenėlės, taip toliau. Rice. Turime rice. O, maistas. Gerai, mum maistas turėjo iškepti, be to štai mum iškepė šiek tiek maisto. Įsidėkime, viską susidėkime greitai, kad nereikėtų čia kakulių daryti. Ir jo, šitas epizodas man visai patiko. Radome, žiūrėkit, visus deimantinius stuff turim. Awesome. Galime skraidyti. Čia yra didelis žiauri pliusas. Gerai. Lyna laukia, matau. Kas čia taip sunkiai kalasi? Marble block. Ai, kai skraidau, tikriausiai labai sunkiai kalasi. Jo, kai skraidau, labai sunkiai kalasi. Gerai. Tai mes neskraidysim, šiek tiek pasirinkim marble, nes galėsime pastatyti gerus namus. Žiauri awesome šitie namai turėtų gautis. Šiek tiek redstone'o galim dar pasimti. Ir žinot, kam reikėtų rasti? Mums reikėtų rasti šitą spawnerį, nes čia visur zombiai girdžiu. Palaukit, apskraidykim šiek tiek. Torčių pasiėmė. O, gerai, pasiėmė. Galvau, kai jau nepasiėmėjau. Apdėkim čia. Čia. Kas čia da velnas? Koper. Kas čia per velnas? Nu, žiūrėkim, kas čia da velnas. Su kuo čia reikia nušipeliuoti? Koper bush. Gambush! Jei! Nežinau, kam čia, kas čia quantum ore. Palaukit, man reikia ant žemės nulipti, nes labai lietai kala. Quantum ore. Quantum, kam čia reikalinga? Reikės pažiūrėti receptus. Irono. Nereikia to irono. Na, goldas gal ir nieko. Goldas gal ir nieko. Visai neblogai. Visai neblogai. Kertam. O kad, kas blogai su to betu, tai kad žiūri lietai kalasi, kai skraidai. Tai reikia šiek tiek nutūpti. Ir viskas tada bus gerai. Gerai, šiek tiek apsišvečiam, nes tamsu kaip šikinikei. Ir sakau, o kiek... Pirmas iki matau, kad tiek daug resursų vienoje vietoje. Daleiskim, awesome. Ką mes čia gavom? Ok, cauki gerai atrodo. Q-craft. Čia copper ore berry. A, galime įsivalgyti? Kuo? Ne, negalim. Kažkam čia yra skirta naudojimai, gerai. Apskraidykim. Čia kažkokios orės, kol kas mes jų neimkim. Ai, tu savo kiek orių. Jūs pasižiūrėkit, kiek orių. Ai, tu načiart. Kol kas aš jas palieku. Apsišvečiu, kad žinočiau, kur buvau. Žiūrėk, dar vieną orę kažkokią. Pasimkim šitą. Aš nežinau, su kuo jie kalti. Nesvarbu. Čia kažkur lava. Tokia aukšta lava. Gerai.
Tamsu kaip šikiniai, grinai. Ten goldas buvo, nu, kol kas jo neimkim. Apsižiūrėkim, kas čia yra. Kas čia? Ferijos ore. Nu, pažiūrėkim, ferijos ore. Greitai kalasi, nu, visai nieko. Va, kažkur jie čia yra, kažkur zombi yra, tikrai. Aš jums atvičiai, garuč, ant bahūrą. Gerai, tai pasimkim šiek tiek šitos ferijos orės, ar ko čia. Gal čia reikalinga daug maž. Aik savo, ką jie reumuoja čia. Gerai, jie kažkur čia yra, kažkur čia yra. Pagdėt dar endermeną giržiu, nu gerai, man čia jau nepatinka. Skrendam lauk. Atrodo, kai mes su gimodu būtume, awesome. Gerai, tai daug orių, dar daug ką galėsim iškasinėti, bus ką veikti per streamą. Ir matau lapis, nu galima lapis pasimti. Lapis, girdėjau, yra geras dalykas su tais enchantais, daleiskim, kai užsibufinti pikeks ar dar kažką. Tai va, lapis yra geras dalykas, pasimkim, jau mums tikrai prireiks. Gerai, awesome. Atrodo, viską pasiėmėm, gerai, tada einame atgal. Atgal, čia aptorčinam. Va, girdit soundai? Kažkur čia yra, tikrai, kažkur yra. Tai, gerai. Prisirinkome daug resursų, juos reikės kepti, daryti. Ir dabar jums tokia užduotis, žiūrovai. Užduokite man tokio kaip užduoti, ką pasidaryti kitam epizodui. Tai mes šitą epizodą gan produktyviai praleidom. Ir gan neblogai, tiesą sakant, mes čia prisirinkom, netgi nustebau. Tai pasiūlykite, ką daryti kitam epizodui, gerai? Ir pasimatysime kitame epizode. Su jumis buvo Vytautas, aš toliau kasinėsiu šitą redstone'ą. Bet jo, dar vienas dalykas, už video, ta prasme, ne filmavimo metu, aš tik tai statysiu ir rinksiu resursus, aš nieko daugiau nedarysiu. Tai, kaip minėjau, streamas yra, nu, bus aprašyme, parašysiu aš jums, kad žinotumėt. Ir, ja, su jumis buvo Vytautas, tuoj baigiu nukalti redstone'ą ir pasimatysime kitame awesome B-team video. Iki!